Pakalbėkime skaniai. Sveiki, mėlyi radio klausytojai. Eterio, kaip ir kiekvieną trečiadienį, 12 valandų ir 5 minutės. Laida Pakalbėkime skaniai su Liutauru Čepracku. Ir šiandien pas mus svečiuose vienas iš dueto Ryralio narių. Didžiai karalius, turėčiau pasakyti taip. Kitas narys yra Lauris Ly. Na ir šiandien mes kalbėsime apie muziką. O gal apie muziką kalbėsim labai mažai. Bet iš tikrųjų kalbėsim apie tai, kad šio dueto abu nariai kažkaip keistai pasuko keistais likimo vingiais. Suprantu, kad vienas iš dueto narių pasuktų tais vingiais, o čia abu. Ai, beje, atsiprašau. Sveika, Šarūnai. Labas vakaras. Labą dieną. Labą dieną. 12 valandų 5 minutės. Taigi, kažkaip keistai taip nutiko, kad abu jūs, tiek Lauris, tiek tu, pasukote kažkokiais, kaip pasakytų, kai kurie, reiškiasi, žmonės aktyviai kovojantis prieš tokius, kaip jūs ir mes, ta prasme, jeigu mes parduodamės blogiai, jeigu jūs darote, jūs irgi blogi, abu pasukote keiščiausiais klyskeliais. Na, pradėkim nuo pradžios, kad Lauris tai yra genys, ar ne visiems žinomas bravas. O Šarūnas Karalius, va, štai mano svečias šiandien, yra Pakruojo spirito varikla, Pakruojo dvaro spirito varikla, kitaip sakant, žmogus dabar gaminantis spiritinius gėrimus. Tai gal mes nuo to dar nepradėsim, bet aš biškį grįšiu anksčiau. Taigi, Ryralio, klausimas, ar dar grojat? Ne, nebegrojam. Iš tikrųjų pasinėrė į kitus verslus, bet taip, kaip minėjote, abudu esame skonio pasaulyje. Šiai dienai vadovauju dviem kompanijom, tai iš tikrųjų viena tai taip yra Pakruojo dvaro spirito varikla, o kita yra, tikiuosi, Lietuvos stiprių gėrimų mėgėjom ir visiems kitiem barų lankytojams puikiai pažįstamas Viskio baras įsikūręs Vilniuje, Trakų gatvėje, besivadinantis King & Mouse. Tai ne pirmas tavo baras, tai grįžkim šiek tiek anksčiau. Jūs senais laikais, tai buvo kokie laikai, 2000? Ko gero, 2000 pradžia. Jo, 2000-aisiais jūs įkūrėte pirmą Viskio barą Kaune. Kaip vadinasi jisai, priminkai? Jis vadinasi W1640. W tai natūralu, kad tai yra angliškai žodžio Viski pirma raidė, o 1640 tai buvo tiesiog pastatas, kuriame buvom įsikūrę ir to pastato statybos metai. Tokia buvo labai dėkinga situacija, kad pavyko atkasti istorinius dokumentus, būtent su tiksle data. Ir žinoma, turėdami tokią unikalią datą, mes nusprendėme ją panaudoti. O grįžtant dar šiek tiek anksčiau, taip, muzikinė veikla vedė prie to, kad turėjo muzikinį klubą, vėliau atidarėme pirmą Lietuvoje Viskio barą. Ir būtent apie jį ir minėjau. Kokie tie buvo 2000-ieji su Viskio baru ir kaip atrodė tais laikais ta Viskio pasiūla ir apskritai, koks buvo tais laikais žmonių požiūris į tą patį Viskį? Taip, iš tikrųjų, ta skonio sritis buvo tokia žymiai mažiau išvystyta negu dabar, ne? Bet mus tai traukė, užsiimdami muzikinę veiklą, nemažai keliavome, su muzikinė veikla teko aplankyti Turkiją, Islandiją, daugelį Europos šalių, Jungtinės Amerikos valstijas, nemažai praleisti laiko oro uostose ir kažkaip tai duty free parduotuvėse dėmesį patraukė škotiškas viskis. O koks jisai yra, iš kur jisai atsirado, o kuo skiriasi skoniai. Ir turėdami naktinį klubą, nusprendėme, kad norime atidaryti antrą vietą, kuri būtų gerokai jaukesnė ir pagalvojame, kodėlgi ne viskis. Nes vėl mano manimu, tai yra plačiausia skonį ir kvapą paletę turintis stiprus gėrimas. Ir pradėjus domėtis, pradėjus kelionę po to skonio pasaulį, jis gerokai smarkiai įtraukė ir turbūt tas žavėjo ir traukė, kad tuo metu Lietuvoje skonio, bent jau toje srityje, neturėjome tokios pasiūlos. Ir norėjosi tais smagiais atradimais pasidalinti ir su vartotojais. Kitaip sakant, nu, nevadingiam vartotojais, gal besidomenčiais šiuo gėrimu. Taip. Ir kokia ta pradžia buvo? Kiek aš skaičiau, tai vienam interviu jūs parašėt, kad žmonės tuo momentu džiaugdavosi apskritai, kad turėjo ten paprasčiausių tokių, sakykim, mainstreaminių markių, kurios
Ir bet kokiu atveju 2000-ieji ir finansinė pusė buvo visiškai kitaip ir ta prasme, ir tada turbūt vartotas daugiausiai žiūrėjo į kainą. Ir staiga jūs pokštelį tą viskio barą, kuriame, aš įsivaizduoju, turėjo nustebinti žmonės, ar ne? Jūs vis tiek turbūt kažką darėt daugiau negu... Taip, faktas. Ir nesant viskio pasiūlos ir pagaliau nesant bet kokio produkto pasiūlos, atnešdamas ir pristatydamas naują produktą, tu pirmiausia turi suvokti, kad jį turėsi pristatyti vartotojui. Tą mes labai sėkmingai ir darėme, nes tais laikais vis tik turbūt galime vadinti, Lietuva buvo tokio degtinės gyrėjų šalis, ar ne? Niekas nesuprasdavo, kodėl tą viskį reikia įvertinti jo spalvą, kodėl reikia įvertinti jo skonį, kodėl reikia neskubėti tai darant. Ir visus dalykus tuos mes ir stengiamės aiškint, patys puolėm tobulintis po Berlyno barus, po Škotiją važinėdami. Ta nauja patirtis ir naujos žinios dar tik labiau įtraukė. Ir mes pradėjome degustacijas, taigi pradėjome edukuoti publiką ir publikai tai labai patiko. Nes žmonėm tai buvo nauja, tai buvo įdomu, tai buvo gurmaniška, tai buvo pagaliau atradimas kažkoks tai daugam. Ir žinot, kaip sako, vieni vyrai sprendžia viduramžio krizės pirkdami brangius automobilius, kiti perka brangius viskius. Na, aš tada norėčiau likti prie pirmųjų, ne, apskritai pasakysiu su visa pagarba. Esu tai kategorijai žmonių priklausau, kuri, na, aš negeriu viskio ir nors, pavyzdžiui, apsilankimas Isle of Skye iš Škotijos, ne, man paliko milžinišką įspūdį, nes jeigu kalbėti apie pačią gamtą, tai ten peizažai yra apskritai kaip iš kito pasaulio. Taip, taip. Tai turbūt, kad jūs turėjot progą, ar ne, išmaišyti visą tą šalį. Būtent, ir tai yra, atsiprašau, tai yra dalykai, kurie eina paskui viskį, kurie eina pagaliau paskui bet kokį gėrimą, nes jeigu tau tai neįdomu, žinoma, tu tai priimsi tik tai kaip gėrimą. Jeigu tau įdomu, tai nori, nenori, tu pasineri ne tik į skonio pasaulį, tu pasineri į Škotijos istoriją, tu pasineri į tos vieno ar kito krašto gamtovaizdį. Tai yra labai platus kompleksas, tai yra puikus pasaulio pažinimas. Žinoma, vieniem to reikia, kitiem ne. Aš atsimenu, mes dar Škotiją apsilankėm vienoje tokioje daryklai, kur sudalyvavome, reiškia, turėjome galimybę, mes gavome ten pavyzdžių su, ten, nežinau, 100 ar 200 mililitrų įvairiausių, reiškia, ten ir metų ir skirtingų ten tų viskių ir mum leido jos, kaip sakom, pradžioje mes turėjome vertinti jos pagal tai, kaip mes per organoleptines savybės, o po to mums leido susimaišyti. Mes susimaišėm, mums leido pasiimti, mes pasiėmėm. Ar ten po 3 ar 400 ml tą butelį, o po to sėkmingai jį palikom oro uoste, nes pavėlavom priduoti bagažą ir visą tai nukeliavo į šiukšlių dėžę. Tai principė tai pats gailiausias prisiminimas iš tos pusės, nes vežiau jau iš tiesų kaip relikviją ir didžiavausi tuo faktu, kad mano paties, kaip sakant, viskio meistras sumaišė. Tai grįžkime prie tų pačių, ne, dar pakalbėkime apie tą patį King & Mouse. Kada atidarė King & Mouse? Tai būtent dabar švenčia baras 10-metį. Ir vėlgi pati mūsų veikla buvo šiek tiek kitokia. Ir tai yra, tikrai galiu pasakyti, unikali ne tik Lietuvoje. Šiai dienai turbūt esame didžiausią asortimentą turintis viskio baras Baltijos šalyse. Tuo pačiu rengiame unikalias degustacijas, tokias kaip škotiškų gėrimų ir sūrio derinimo, škotiškų gėrimų ir šokolado derinimo. Tai yra edukacija, tai yra pažinimo džiaugsmas. Gaila, kad pas mus valdžioje vyrauja šiek tiek kitos nuomonės ir edukacija ir tas džiaugsmas yra tapatinami vienpusiškai, tik su tam tikromis savybėmis ir tai yra draudžiama, tai žinoma, pasiguoskime, bet turbūt esame šioje srityje vienas skurdžiausių kraštų Europoje, ar ne? Ir kita veikla, kuri beje vėliau vedė ir prie Pakruojo dvaro spirito varyklos, tai buvo ta, kad mes pradėjome daryti specialius pilstimus būtent mūsų barui. Reiškia, mes vykdavom į Škotiją, atsirinkdavome statines, jas kažkaip tai papildomai brandindavome arba ne, ir paskui išpilstydavome ir atsiveždavome tokius unikalius kelių šimtų leidimų
kelių šimtų butelių leidimus. Tai vat taip begyvendami, edukuodami, ragaudami, sulaukėme dešimtmečio. Tai dar pakalbėkime apie viskį. Žinai, man tai buvo vėlgi naujovė, kai aš pamačiau visą tą procesą, bet pasakysiu taip, kadangi aš tuo negyvenu, man tai tiesiog, aš negalėčiau dabar detaliai atpasakoti, bet viskis, nuo ko jis prasideda ir kuo skiriasi tas dūminis viskis nuo nedūminio viskio, gal galėtum papasakoti patį procesą, aš manau, kad šitoj situacijoje tavo žinias turbūt jau yra visiškai neišsenkamos. Taip, tai viskis tai yra distiliatas, kuris gimsta grūdų pagalba. Ir turbūt viskio ypatumas yra tas, kad jam gali būti naudojamas dūminis arba nedūminis salyklas, o vėliau jisai yra brandinamas įvairaus tipo statinėse. Tai yra ganėtinai plati kategorija ir ką aš paminėjau laidos pradžioje, mano manimu, tai yra plačiausia skonio ir kvapo paletė turintis stiprus alkoholinis gėrimas, kuris būtent tokiu tampa įvairių technologijų, įvairių statinių panaudojimo pasekoje ir viskio brandinimui yra naudojamos statinės atkeliavusios iš Amerikos, kuriuose prieš tai buvo burbonas, jos suteikė vienokį poskonį, atkeliavo statinės iš Portugalijos, kuriuose galėjo būti prieš tai brandintas saldus portas, gali atkeliauti iš Ispanijos, Chereso regiono, Madeiros salos. Tai yra begalė variantų ir vėl tai yra begalinis pažinimas. Domėdamasis viskiu, tu nori, nenori, sužinai galbūt ir apie Madeiros salos istoriją kažką. Tai. Salyklas iš ko gaminamas? Salyklas tai yra grūdai, tai miežių grūdai. Salyklų vadinama dėl to, kad norint pagaminti bet kokį alkoholinį gėrimą, reikia, kad pradinė žaliava turėtų cukraus. Tai tarkim vynogės, jos jau savaime turi cukraus, su grūdais yra šiek tiek kita problema. Jie neturi cukraus, bet turi krakmolo, kurį galima tam tikrų operacijų pagalba konvertuoti į cukrų. Tai vat, realiai viskas gimsta pasaulio laukuose. Taip norėčiau, kad tai gimtų ir Lietuvos laukuose. Ir koks procesas yra to krakmolo pavirtimo į cukrų? Tai viskas labai paprasta, viskas yra natūrali gamta. Grūdas viską laiko savyje nelyg kaip tokia užtaisyta, bet dar nepaleista energija. Ir grūdas yra sudaiginamas, ir kadangi jam reikia energijos, jis pats pradeda versti į cukrų, pradeda dygti. Tas dygimas tuo metu jau yra sustabdomas ir vėliau grūdai yra tiesiog traiškomi, kelis kartus užpilami karštų vandeniu, kad išplauti visas cukringas medžiagas, vėliau dedamos mielės, įvyksta fermentacija, po fermentacijos gaunamas silpnas gėrimas, kuris Škotijoje yra vadinamas alumi, tai beje ir yra tas toks labai didelis panašumas alaus ir viskio pasaulio. Ir vėliau jis yra distiliuojamas. Labai panašus procesai vyksta visur. Jeigu mes paimtumėm, tarkim, sidrą, distiliuotumėm, gautumėm kalvadosą, vynogių žaliavą distiliuojant, gautumėm grapą. Arba brantą, priklausomai nuo šalies. Taip. O rūkytas salyklas, tai, ta prasme, tas salyklas, iš kurio gaunamas tas, atvirai pasakiu, žinai, kaip čia pasakysiu, baisiausia šventvagystė, ar ne? Ir greičiausiai besiklausydami mano žodžių, kai kurie žmonės pasakys, kad esu visiškas dundukas, tai tas viskis, kurio net Coca-Cola nepataiso. Taip, Coca-Cola jo nepataiso. Tai yra didelio skonio ir kvapo intensyvumo gėrimas, o jisai yra gaunamas, kad tą grūdų dygimą tam tikrų momentų reikia sustabdyti. Tai tas dygimo momentas, sustabdymas vyksta paprastai grūdus pakaitinant ir vienas tokių dažniausiai naudojimų būdų tai yra tiesiog karštų oro, ar ne, pakeliant temperatūrą. Bet senovinis metodas atkeliavęs būtent iš tų paminėtų kelių škotiškų salų, Škotijos šiaurės, tai yra, kad grūdai džiovinami deginant durpes. Taip jau susiformavo Škotijoje, kad per amžius tokių pagrindinių kūro šaltinių buvo ne malkos gaunamos iš medienos, o durpės. Jie vasaros viduryje durpės išsikasa, vėlgi tokiais pailgais alapagaliais sudedamos, išdžiūsta ir paskui visą žiemą degina. Tai yra puikus kūro šaltinis, puikus kaitros šaltinis, bet negana to jisai duoda ir daug dūmų. Ir būtent tas salyklas išsirūkina tiesioginę tą žodžio prasme, tik vat jeigu kalbėtumėm apie skonį, tai yra vienas pagrindinių skirtumų nuo mums gerai pažįstamų rūkytų mėsos gaminių.
kad durpių dūmas yra pakankamai mediciniškas. Dėl to, jeigu mes turime, tarkime, kažkokių tai rūkytų Vokietijoje verdamų alų, bet ten salyklas yra džiovinamas deginant malkas, tai būtent tas alus yra rūkytų lašinių skonio, o škotiški viskiai paprastai būna medicininių poskonių ir naudojamos tokios definicijos ir terminai, kad viskis gali kvepėti ligoninę, pleistrų, medicininiais tvarščiais, bintų, tvarščiais, višnevskio tepalų, degintom padangom. Na, padangos man mažiausiai ten girdisi, bet ta prasme, kažkaip niekada nesistengiau užčiuopti to. Bet iš tikrųjų tas labai teisingas. Mediciniai tvarščiai, ligoninė. Toksai visą laiką, žinai, sovietmečio ligoninė, netgi sakyčiau, kadangi šiais laikais jau biškai viskas skiriasi. Bet prisimenant vaikystę ir prisimenant tvarstymus, tai va tai toks va tiesioginis. Žinai, kalbant apie tos pačius viskius, mes vėlgi grįšim prie, ir užduosiu dar klausimų apie tavo asmeninius planus galų gale, ar mes galime tapti tą viskio šalim, bet čia vėliau. Ir šioje visoje situacijoje vėlgi daugelis žmonių galbūt ir nežino to skirtumų, vėlgi yra tas pats burbonas, ar ne, tai ir iš Amerikos atkeliaujantis. Koksgi skirtumas tarp viskio ir burbono? Burbone didžiąją dalį sudaro kukrūzai, tai yra tokia plačiai auganti ir naudojama kultūra Jungtinėse Amerikos valstijose. Už tai jisai saldesnis. Jisai saldesnis, jis tuo pačiu yra ir galbūt labiau įspraustas į savo rėmus, jis neturi tokios plačios skonio ir kvapo paletės. Nes vėlgi, jeigu pasižiūrėtume į burbono istoriją, tai jinai yra labai paprasta. Pirmiausia, distiliatus Amerikoje pradėjo gaminti kas, tai išeiviai iš Škotijos ir Airijos. Jie bandė naudoti grūdus, taip kaip pripratę, miežius, savo šalyse, bet lyg tas derlius blogesnis, lyg tų grūdų reikia jiem patiem ir duonytei, ir arkliukui, o tuo metu kukrūzai puikiai dera. Puikus didelis derlius, iš jo lygiai taip pat gali gerai distiliuoti, kažkas supylė į statinę, tais laikais statinę naudojo daugiau kaip tiesiog indą, o ne kaip brandinimo kažkokį tą įrankį. Šiek tiek burboną palaikė ilgiau, o gižių. Skonis maloniai keičiasi ir taip atsirado burbonas. Viena iš, tarp kitko, burbonas yra viena iš šešių amerikietiškų viskio rūšių, galbūt nedaugelis tą žino. Bet yra ir kitų, tai yra ir avižų burbonas, 100% kukrūzinis, nes įprastam burbone kukrūzai nėra naudojami 100%. Ruginis burbonas, kuris galbūt vėl yra smarkiai artimas mūsų šalyje nunykusiai starkai, kuri buvo ko netoks gal ir vienintelis stiprus mūsų šalyje gimęs gėrimas, bet dėja, jau jo nebeturime, aišku, gal atgaivinsime. Tokios tad istorijos iš Amerikos. Ir žinai, turbūt vertėtų paminėti dar vieną unikalų tokį dalyką, tai japonus, ar ne, kurie sugeba šiai dienai gaminti turbūt vienus brangiausių viskių pasaulyje. Kaip tai taip unikaliai galėjo tapti, kad staiga ant dienų aš skaičiau, ar žiūrėjau ten kažkas, išmetė apie kažkokį unikalų leidimą Japonijai, ten kainos milžiniškos. Taip, iš tikrųjų, kaina viskį nėra tik tai japoniškame tokia labai ženkli, apskritai viskis ta turi tokius gal skirtingas gyvenimo plotmes ir teritorijas. Viskis gali būti traktuojamas kaip gėrimas, bet tam tikrų metu jau tai kainai labai kylant, jisai tampa kolekcionavimo priemonė, jisai tampa investicinė priemonė. Tai taip, japonai iš tikrųjų galbūt daugiau atstovauja tokią škotišką viskio kultūrą, nes pats viskis gimė tame regione, kažkur tai tarp Škotijos ir Airijos, žinoma, tais laikais buvo visiškai kitas administracinis skirtumas. Tai buvo tokia senovinė kažkokia valstybė vienijanti dabartinę Škotiją ir Airiją. Tai japonai, kurie viskio pasaulyje sukasi tik kiek daugiau negu 100 metų, jie daugiau atstovavo škotišką tradiciją ir iš tikrųjų, kaip škotai šiek tiek piktai atsiliepė apie japonus, sako, jeigu kinas nukopijuos ir padarys bele kaip, tai japonas nukopijuos ir padarys geriau. Ja, tai iš tikrųjų, tai japoniškų gėrimų viskių sėkmė, jinai gal prieš kokią 20 metų prasidėjo. Tai jų preciziška kokybė, kurią jie naudoja turbūt visur. Jinai buvo atrasta pasaulio, pamėgta ir, žinoma, klesti iki šiol.
Irgi ten kai kurių butelių kainos jos kainuoja. Taip. Ne tai, kad tūkstančiais ten ir dešimtim tūkstančių. Šimtais. Ir šimtais netgi. Galim pakalbėti apie kainas. Tai yra labai įdomi, tokia egzotinė sritis, visada dominanti žmonės. Mes tuoj grįšime po trumpos reklaminės pertraukėlės, paliksime jos dabar spėlioti, kokiosgi gali būti tos kainos, o kainos žmonės visą laiką domino. Taigi, susitiksime netrukus. Pakalbėkime skaniai. Sveiki, mėlyje radio klausytojai, ir vėl mes eterėje grįžtame su pašnekėsiu apie viskį. Šiam mano laidos svečias Šarūnas Karalius, kai kuriem dar žinomas kaip Ryralio dueto narys, čia greičiausiai tokiem kaip aš ir mes, nes dabar bežėdamas į tave ir į save, aš galvoju, mes jau labiausiai panašus kabutėse į tusovčikus, tos, kurie, kaip sakant, buvo reivo dalyviai savo metu ir kaip sakant, susitikdavo turbūt tam pačiam Meksite dažnai ir visur kitur. Na, o mes grįžkime prie temos. Beje, Šarūnas Karalius yra ne tik didžėjus, jis yra ir King & Mouse viskio baro savininkas, bei Pakruojo spirito varyklos vadovas ir iniciatorius ir žmogus dabar gaivinantis Starką. Aš viliuosi, kaip tu ir minėjai. Tai grįžkim prie tų temų, prie tos temos. Pinigai, kiekgi gali kainuoti viskis? Iš tikrųjų, tam tikru metu netgi pamečiau viskio aukcionų rekordinės tas kainas, bet kažkur manau, kad paskutinė buvo gal 1,2 milijono už butelį. Tavrasi, jis buvo nusakstytas greičiausiai, kad deimantais. Yra ir tokių leidimų, kiek girdėjau, daugiau galbūt orientuojantis į kitą, taip vadinamą, targetą. Tai, turimini, tą targetą ten. Girdėjau kažkokią istoriją apie kažkokią, neatsimenu, ar tai buvo viskio ar degtinės butelis, bet tarkim, jisai ten kainuoja 700 tūkstančių ant butelio prisekta tiek ir tiek briliantų ir išgėrus butelį refilas tau vienas yra nemokamai. Na, bet čia tos taip vadinamos blink-blink marketingo priemonės skirtos tam tikram žmonių ratui, grįžtant prie viskio. Tai buvo distilerijos Macallan iš Škotijos parduotas butelys. Iš tikrųjų, tai buvo toks labai savo metu apsukraus matyti ir gudraus žmogaus padarytas projektas. Na, kažkur tai 20 amžiaus viduryje išdistiliuotas viskis, gal kokiais 70-80 metais buvo išpilstytas jo nedidelis kiekis. Kiekvienam buteliui atskirai etiketę kūrė tuo metu kažkoks tai žymus menininkas ir tais laikais turbūt bendra projekto vertė buvo gal ir kokia iki 100 tūkstančių, o šiais laikais, man atrodo, vienas, dabar nepamenu, iš 12 ar 18 butelių buvo parduotas už milijoną eurų, beje. Kita įdomi istorija yra, kad tuos, jeigu tai yra itin nedidelis kiekis kaip 12 ar 18 butelių, tai praktiškai galima surasti, kur yra kiekvienas butelis pas kokį savininką. Ir įdomus faktas yra tai, kad vieno butelio istorija yra nežinoma. Tai vis yra pajokaujama, kad galbūt per kokį vakarėlį after party kažkas tai jį vis tik atidarė, išgėrė ir šiais laikais jam šiek tiek gėda ir nemalonu tai prisiminti ir prisipažinti. Tai noriu pasakyti, tu turi tą butelį už vietos duliamą ir vietoj to, kad tu įgertum, tai įžiūri. Nu, taip, tai yra, taip, tai kaip minėjau, tai yra ta vieta, kada viskas pradeda investavimo priemonės, kolekcija. Tai kada, kas jį pabaigoje gers? Negaliu atsakyti šitą klausimą. Gal kažkas ir išgers? Čia didžiausias malonumas ir yra. Ko gero, ko štai, gero. Nu, 50-metis. Vieniem taip, kitiem. Atsikimši, sakai, su gimtadieniu mane. Taip. Ir vienas susivirti. Taip. Po to, ne, skauda galva už 1,2. Na, čia žinoma, yra rekordai, bet mano žiniomis Lietuvoje irgi vienas kitas brangesnis butelis yra parduodamas, tai pernai teko girdėti apie, tarp kitko, vienos Japonijos daryklos butelio pardavimą už kažkur tai 30 tūkstančių eurų. Tai tie dalykai egzistuoja ir Lietuvoje. 30 tūkstančių, manęs ypatingai mastais nestebina, nes čia nelabai ir dideli pinigai, lyginant, kad mes turime, aš ragavau brangiausią vyną Lietuvoje vieną degustacijos metu, kurio kaina 24 tūkstančio, visi atkimšti buteliai tą vakarą kainavo visus 40, tai žinai.
O gal ir daugiau, nieks nežino, ta prasme, čia galiu tik spėti, bet na, tiesiog kažkaip, žinai, su vienu tu žinai, kad jisai gali stovėti iki tam tikro momento, po taip. To jau jisai staiga tampa tik relikto, viskis, kaip suprantu, gali stovėti. Kiek ilgiausiai galėtų įstovėti buteliai, tai kokie seniausiai buteliai stiprus, žinomi? Jo, yra stiprus alkoholinis gėrimas, alkoholis yra konservantas, dėl to stiprus gėrimai galiojimo laiko neturi. Yra iš tikrųjų nemažai istorijų, tokio vat seniausio, kaip ir negaliu įvardinti, bet visai nesenai teko girdėti istoriją Amerikoje apie vieną atsiradusį butelį. Ir labai įdomus faktas yra tai, kad jo savininkai buvo atsekti ir tas butelis priklausė, dabar neatsimenu, ar Lincoln'o ar Washington'o. Tai tokių yra įdomių faktų. Bet yra kita pusė, kada prasideda tokios kainos, tai žinoma, į tą pusę labai smarkiai žiūri ir padirbinėtojai. Tai yra atskira istorija. Paskutiniu metu ypatingai daug butelių atrandama padirbtų. Prieš kokius gerus metus ar pusantrų ar du nuskambėjo istorija apie Šveicarijos barą, kur vieno kiniečio pageidavimu buvo atidarytas butelis. Berods taurelė ar ten 10 tūkstančių kainavo eurų, kažkas tai tokio, ar net daugiau. Bet tik tą butelio nuotrauką įkėlus į internetą, vienas tų taip vadinamų viskio gykų pagal etiketę iš karto pasakė, kad tas butelis yra padirbtas. Jūs paprašėt gal savo pinigų? Buvo ten kažkokia istorija, man atrodo, taip, jam pinigus gražino. Tai taip, daug įdomių dalykų vyksta toje srityje. Ir va čia keliaukim dabar, mes jau link Pakruojo dvaro spirito variklos ir kalbėkim apie tai, kad prieš kiek metų tu nusprendei, kad nersi į, sakyčiau, pakankamai sudėtinga verslo sritį, pakankamai sudėtinga dar ir dėl to, kad įtikinti ir pradėti tokią verslą, tokioje, sakyčiau, mažoj privačioje iniciatyvoje, tai turėjo būti nepaprastai sudėtingas dalykas. Taip, iš esmės, kaip jau minėjau, dėja. Lietuva šioje srityje yra smarkiai atsilikusi. Šiai dienai visoje Europoje ir pasaulyje matome tą vadinamą craft daryklų judėjimą. Ne? Tai yra mažos daryklos, privačių žmonių su įvairiais požiūriais besidominčių istoriją, savo kraštų, vietiniais ingredientais, jų pagalba. Tie verslai atsiranda, kuria darbo vietas provincijoje, bet pas mus kažkaip yra mąstoma visiškai kitaip. Turime turbūt vieną sudėtingiausių statiminių bazių, dėl to neturime nieko. Ar ne? Praktiškai esame mes, dar vienas kitas gamintojas, nedidelis gamintojas, taip, bando daryti, bet tai didžiaja dalimi yra dėl itin nepalankios įstatyminės bazės ir galiu paminėti, kad tarkim, mums vien popierinė dalis užtruko daugiau negu 2 metus. Tai vėl investicinė prasme, tai yra, žinot, vis tiek šiais laikais brangiausiai kainuoja laikas, negana to reikėjo steigti ir kažkokį tokį dalyką kaip laboratorija, reiškia investicijos darbuotojai per tą laiką, kol tu nieko negamini tam tikri. Tai vat labai labai iš tikrųjų apmaudu, kad mes šioje srityje esam taip atsilikę, bet nepaisant to, turėjom labai didelį pasiryžimą ir tą dalyką įgyvendinom ir labai džiaugiamės, nes šiuo metu su Pakruojo dvaro spirito varykla puikiai pristatome skonius gimusius Lietuvoje, skonius, kurių inspiracijos atkeliauja iš Lietuvos istorijos, iš Lietuvos virtuvės, iš Lietuvos laukų ir miškų. Pristatome pasaulį ir labai smagu, kad Lietuva, būdama tam tikrose skonius rytise balta dėme, sužimba ir įsitraukia į visą bendrą aplink esančių šalių draugiją. Tai principe žinau, kad jūs darote, pradėjote nuo trauktinių. Taip. Ar ne? Turite ten ir keistų tokių trauktinių, pavyzdžiui, ta, kur kaip rūkyta dešra trauktinė, ta prasme. Taip. Čia, kaip tu minėjai, kad saliklinis viskis jis medicininis, o pas mus, kadangi tai, kas yra rūkyta ant malkų, tai primena rūkyta dešra, tai jūsų tas gėrimas ir yra toksai, kaip rūkyta dešra. Iš tikrųjų, gėrimų gamyboje naudojame įvairias technologijas ir kalbant apie rūkytą skonį, tai pas mus yra skirtingai, šiek tiek skirtingai nuo viskio. Ir tiesiogiai rūkytos mėsos mes taip pat nenaudojame. Aš žinau, bet prasme, bet tas, žinai, kaip tu esi pratęs tą vat, rūkytą poskonį turėti per dešo, kaip tu ir minėjai. Taip. Ir ten paragauji, nu gerai, rūkytas lašinys, tarkim. Bet aš kaip suprantu, jūs neužpilasi pirinti rūkytų lašinių. Iš tikrųjų, visi mūsų receptai yra kurti
mano ir mūsų technologės Rūtos, kažkaip tai pajutome su ja tą sinergiją, panašių minčių eigą, nors esame iš skirtingų miestų, skirtingų amžiaus, bet manau, tiek dirbti buvo įdomu, tiek tie skoniai, kaip kurie gimė visai įdomus ir dalis jų eksperimentiniai, dalis jų, kaip minėjau, vis tik atkeliavo iš lietuviško skonio tradicijos. Senas krienas, todėl jisai senas, ta prasme jisai senas krienas, tai yra apitikslai toks mano amžiaus arba biškį vyresnis vyrukas, kuris yra užsispyręs ir realiai jau nebekeičiantis požiūrį gyvenimą, jeigu reikėtų apibūdinti seną krieną. O jūsų atveju, kas yra senas krienas? Senas krienas tai yra gėrimas, kuriam stengiamės naudoti kuo labiau subrendusius krienus, nes vėlgi turbūt kaip ir bet kurioje srityje amžius duoda savo gerąją prasme, ar ne? Čia viskas priklauso, žinai. Jo, na taip. O vėlgi, jo, pavadinimuose šiek tiek žaismingumo, niekada dar nepakenkė. Toks tas mūsų veidas. Kalbant apie tą patį lietuvišką viskį, ar jau yra bandymų, kaip sekasi, ar bus dūminis viskis, ar mesgi durpių turime, taigi jas išsikasti turbūt ne problema yra? Iš tikrųjų yra bandymų ir taip atliekame eksperimentus, brandiname statinėmis, jau kažką mūsų atkakliausi, labiausiai sekantis mūsų gerbėjai vartotojai jau ir spėjo paragauti, taip, tai yra kelyje, o kitas, kaip minėjau, tai visai galvoje kirba idėja, galbūt tai, kad atgimtų ir lietuviškas gėrimas toks kaip Starka. Tai jeigu galima plačiau, nes žinai, Starka tai mums visiems asociuojasi tiesiog su tuo daiktu, kuris parduotuvėje vadinasi Starka greičiausiai. Taip. Kodėl mes, o kalbant apie istoriją ir kalbant apie tai, kaip anksčiau ten ir tas vaikas gimsta ir užkasa ten tą statinę ir laukia ten tuos 18-16 metų anksčiau, jie bejėgi subrėsdavo anksčiau ir jau galėdavo ženytis anksčiau, nieks su 18 nelaukdavo. Jokingiausia, kad tais laikais pasirodo, jeigu ženėsi, tai ir gertą audodavo, šiais laikais sulaukė 18, o vaikų gali turėti, bet gertų ir 20, kariuomenė galėjai ir balsuoti, galėjai viską gali daryti, išskyrus tą prasme. Tai kasgi tas Starka? Tai kiek yra išlikusių senovinių Starkos receptų, tai būtent, kaip paminėjai, tai būdavo gėrimas, kuris distiliuojamas iš rūgių, ir čia tas mano paminėtas artimumas galbūt amerikietiškam rūginiam viskiui. Ir jis būdavo pilamas į ąžuolo statinę. Teko matyti kelis senovinius receptus. Tai yra būtent patariama naudoti statinę po vengriško arba gero kokio nors ispaniško vyno. Ir tuomet statinė būtent buvo užkasama į žemę. Paprastai Starka būdavo pagaminama, išvaroma, supilama į statinę sūnui gimus. Ir vėlgi pats pavadinimas siejasi su senoviniu gandro pavadinimu, ar ne, Starkus. Pasirodo. Taip. Nes kaip tik beje, kitą savaitę svečiuose turėsime ir tą gandrą. Taip. Kuris pasakos mums beje, tau puikiai pažįstamas Linas, pasakos apie kitą gėrimą. Taip. Vat, tai kaip sakant, čia jeigu ką, kitą savaitę kalbėsim apie meskalį. Tai ir toliau. Ir Starka būdavo užkasama, jinai statinėje bręsdavo ir paprastai būdavo ragaujama sūnui per sūnaus vestuvės. Tai vėlgi pasižiūrėjus į pačią tą gėrimo kategoriją, tai turbūt prilygtų patiem tokiem brandžiausiem, pakankamai brandiem, škotiškiem viskiam. Bet dėja, per tą tragišką Lietuvos istoriją, tiek ir Lietuvos skonio istorijai sovietiniai laikotarpiai, tų dalykų nebeliko. Ir kaip bebūtų įdomu, nors tam tikrose srityse ir tam tikru metu turėdavom šiek tiek kažkokios priešpriešos, galbūt su Lenkija ar ne, tai Lenkijoje yra išlikę keli gamintojai, gaminantis Starką tradiciniais metodais ir buvo tikrai malonu skaityti vienu iš jų internetinę svetainę, kur Starka pristatomas kaip lietuviškas gėrimas. O klausimas dabar, žinai, apie statinę, tu šneki, tai čia ką, Bordo 225 ar didesnė,
apskritai, kokio dydžio turėtų būti, žinai, aš užsirašinėju dabar receptą, labai norėčiau sužinoti, kokio dydžio turėčiau naudoti statinę, nes, žinai, statiniai nelygų, vengriški binai, tai suprantu, koks nors jei gribi kaver, taip sakant, jaučio kraujas. Toks, kaip sakant, žinoma, kur kapitonas Tenkešas labai mėgo. Reiškiasi, tai vis tik kokio dydžio tos statinės, tos 225 litrus ir užkasi? Nu, ko gero, tokio, jeigu bendrai žiūrint tiek per istoriją, tiek ir dabar, tai toks vidutinis bendras statinės dydis apie 200 litrų būdavo. Man irgi tas dalykas labai užkliuvo, kad būtent minimas vengriškas vynas, galbūt daugiau dėl kažkokių tai logistinių, tų meto bendravimo niuansų, bet vėlgi pasižiūrėjus netgi Lietuvos istoriją, tai yra rašytinių šaltinių, kad prieš antrą pasaulinį karą nepriklausomoje Lietuvoje statinių meistrai gamindavo statinės Prancūzijos vynų gamintojam. Šiai dienai, žinoma, kaip jau minėjau, nunykus visai tai sričiai nebeliko ir šios ryties atstovų, tai kaip matome, kaip viskas siejasi. Gėrimas gali turėti sąsają su istorija, gėrimas gali turėti sąsają su pramonė, su tam tikrais istoriniais etapais. Jūs naudojate labai unikalią, sakyčiau, įrangą, ar ne? Pas jūs nekoks nors naujai pagaminti renginiai, jūs dar naudojate tą, reiškia, distiliatorių, kuris yra kelinto tai ten amžiaus? Na, taip, jis gal nėra jau ten kelių šimto amžių senumo, bet taip, pas mus yra unikalus garo katilas. Garo katilas yra kūrenamas malkomis. Tai yra toks labai senovinis, šiais laikais neefektyvus metodas, bet visada yra labai smagu atkurti, prisiliesti prie tos istorijos. Plius tas neefektyvumas duoda lietumą, o dažnai gėrimų gamyboje lietumas duoda švelnesnį skonį. Tuo pačiu turime ir naują distiliavimo aparatą, kuriame gaminame mūsų džiną. Tai jisai yra visiška priešprieša. Tai yra modernus įrenginys, turintis daug temperatūros daviklių. Ir šitoje vietoje mane visada labai žavi senovinių archainių metodų ir šiuolaikiškų technologijų panaudojimas. Tai aš net nebejoju, kad tai ateityje. Iš viso to gims tokių miksuotų receptų, kur dalis yra gaminama senoviniu būdu, dalis naujoviškų ir tai gali duoti sunkiai pasiekiamą tokį įdomumo variantą produktų ir skonio pasaulyje. Tai pasauliniam kontekste, kiek dar tokių dalykų yra, kurios kūrentų malkomis? Na, yra daug iš tikrųjų visokių. Taip pasme, čia tose, kuriuose ta kultūra buvo nesunaikinta. Daug yra visokių frikų pasaulyje dirbančių skonius ir įdomiai dirbančių. Tai iš tikrųjų įdomu ir malonu, kad pradėjus važinėti po parodas, mūsų gėrimai buvo įvertinti pakankamai palankiai, sulaukėme nemažai gerų įvertinimų, nemažai apdovanojimų, nemažai labai rimtų apdovanojimų. Ir čia turbūt dar vienas tas aspektas, kaip sakiau, ar ne, kad Lietuva dėja skonio srityje, ar ne, su tam prieš laidą šiek tiek diskutavome ir apie Michelin, ar ne, restoranų vertinimą, dėja Lietuva skonio srityje vis dar yra nemaža balta dėmė žemėlapyje. Tai labai smagu, kad iš tikrųjų tų gėrimų skonio pagalba pasaulį pristatome Lietuvą, mūsų kažkokias tradicijas, tai, ką turime geriausio. Ir nepriklausomai nuo to, kad tai kažkam gali labai nepatikti, nes geriausia, žinai, kai kurių žmonių požiūrių apskritai jos niekaip nepristatinėti, jeigu nedaugdėjo pristatinėjai per tas pusės, kurios nepatinka kažkam konkrečiai. O nesvarbu, kad visas pasaulis į tai žiūri ne kaip į bukinimo proceso, o kaip į tam tikrą vėlgi patirtį ir galų galę kultūrą šalies ir jos istoriją. Ir mes džiaugiuosi, kad turime tokius žmonės kaip tu, kurių dėka mes pagaliau vėlgi grįžtame po truputėlį. Aš labai džiaugiuosi visais tokiais mažais gamintojais kaip tu ir visais tais, kurie kažką daro, kad apie Lietuvą būtų šnekama daug daugiau negu tik tai kaip apie šalį, kuriuose mes maitinam bulvių guzulais, kurių niekas iš užsieniečių negali suvirškinti, ta prasme. Taip. Čia yra didžiausia problema. Mūsų laikas keliauja į pabaigą, ačiū tau, Šarūnai. Žinai,
Norėčiau pastebėti, kad vat, labai keistas yra dalykas. Manau, kad ateis dar laikas, kai pasikviesiu ir Laurį, kad pasišnekėti apie alų. Vėlgi su tavo kolega, kad suprasti, kur vis dėlto yra tas šuo pakastas ir kodėl čia jūs taip staiga nusprendėte abudu pasukti į tą pačią sritį. Nežinau, ar esate apie tai šnekėję, kad gal jum patiem tai keista, kad jūs taip keista, padarėte. Keista šiek tiek. Iš tikrųjų, tai ir man lygiai taip pat. Ačiū tau dar kartelį, kad atėjai. Ačiū, mylėjai klausytojai, kad klausėtės. Žinoma, į tas 40 minučių mes niekaip nesugrūsime jokios, kaip sakant, išsamios viskio istorijos, bet viliuosi, kad jūs pasiklausėte, kad tai paskatins ir jūs labiau domėtis. Na, o šią ir kitas laidas jūs rasite žinių radijos svetainėje žiniuradijas.lt, o su jumis susiklausysime kitą savaitę. Iki. Pakalbėkime skaniai.